Iš knygos Žmonių prisikėlimas ir amžinas gyvenimas nuo šiol taps realybė. Grigorija Grabovoj. Laikas ir erdvė neriboja gyvenimo ilgumo. Gyvenimo ilgumo supratimą formuoja dvasios požiūris į laiko erdvę. Erdvė, kaip ir laikas, yra sąmonės konstrukcija. Erdvė sielos, dvasios, sąmonės ir kūno yra veiksmų realizacijos struktūra. Yra sielos erdvė, taip pat yra dvasios, sąmonės ir kūno erdvės. Kūno erdvė – tai erdvė, kurioje kūnas juda, ir tai yra įprasta fizinė erdvė. Sielos erdvė – tai pasaulio organizavimo struktūra be žlugimo. Fizinės erdvės supratimo. Sielos erdvė yra prioritetas atitinkančioms erdvėms. Pabrėžiu, kad sielos erdvė išreiškia antrinį supratimą atitinkančią pačią sielą, o siela yra pagrindas. Siela egzistuoja absoliutizuotoje erdvėje, kurioje ją sukūrė Dievas. Dievas egzistuoja jau veiksmų erdvėje, o čia erdvė susieta su sąmonės supratimu. Kai žmogus apie kažką galvoja, tai jis supranta, tai jis atsiranda mąstymo erdvėje. Erdvė gali būti individuali ir visuotina. Kiekvienas žmogaus mąstymo erdvė individuali. Tai yra jau keletas žmonių. Bet kai jau yra keletas žmonių, sakykime, kaip kino teatre kartu žiūri filmą, tai mąstymo erdvė tampa visuotina. Reikšmė iš esmės yra tokia, kokiu būdu sąmonė reaguoja į įvykius. Nes sąmonė gali išformuoti erdvę, įskaičius ir fizinę erdvę. Pakanka sąmonė duoti impulso veiksmą ir erdvė keičiasi. O tie, kas praktikuoja prisikėlimą, iš esmės erdvė auga. O prisikėlintiems erdvė auga viduje, kiekvienos ląstelės, kiekviename mikroelemente. Kiekvienoje informacijos sąsajoje užauga užpildyta savyje prisikėlimo struktūra. Tokiu būdu ir šiuo atveju erdvė pasireiškia elementų veiksmas. Mano išdirbtos technologijos ir prietaisai atitinka realizacijos laipsnį, kuris atstato pašalintus organus ir žmonių prisikėlimą. Juose erdvė suspaudžiamas iki tokio lygmens, kad makro lygmo tampa mikro lygmo ir taip sąmonė sugauna mikro ir makro pasaulis kartu. Šių technologijų nustatymai leidžia pilnai atstatyti visą organizmą ir prikelti žmonės. Todėl kalba eina būtent apie prisikėlimą. Todėl, kad asmenybės dvasinė struktūra visiškai identifikuojama, pagrindinė funkcijos perspektyva tokiu nustatymu išreiškia algoritmo realizaciją, leidžianti analogiškai išvystyti žmogaus sąmonę iki galimybės ir pilnai atsakyti materiją. Kaip matome, šiuo atveju erdvę galima išvelgti kaip sąmonės technologijų ciklo išdirbto instrumento prikelimui.